O kiek centimetrų vatos dabar rekomenduotum dėti į stogą? Stogą? Tai šiaip reikalavimas yra nemažiau, dabar kai A klasė, tai turbūt nemažiau 40. Pas tave kiek? Pas mane yra 35. Nors pas mane nebuvo projektuota A klasė. Pas mane ir stoglangiai yra, tai jau čia A klasė niekaip nešviečia. Bet pas mane 35. Aš kažkaip negailėjau jau tada stogui. Polistirolo ant sienos pas mane 20. Grindis irgi rekomendavo 10 cm. Aš dariau 20 polistirolo, nes, nu, kai saudarai kažkaip norisi. Taip. Ir sakysim taip, jeigu skaičiuojant, pas mane yra 240 kvadratų, aš kiek šildymų išleidžiu. Čia aišku priklauso, pas mane, kai dizelinų kūrenama, priklauso nuo, po kiek aš nupirksiu tą beakcizį dizeliną. Tai aš pernai šildymui visam sezonui išleido 800 eurų, tai manau, butuose žmonės išleido panašiai.